staring at this empty room. Looked at a thousand different pictures that your mother took of you. You see, I had this crazy dream last night. This man, he talked to me. He told me. Lietkabelio klubas jau ne pirmus metus bendradarbiauja su fondu ir tikrai džiaugiamės, kad turim tą tokią gražią tradiciją, kažkam duoti pozityvą, duoti tas geras emocijas tokias. Ir atėjo toks, sakykim, laikas, kai esam šiek tiek laisvesni, baigiam kovas ten čempionų lygoje, tai turim šiek tiek daugiau laiko ir tik atsiradus progai nusprendėm pratęsti tą draugystę, kad suteikti teigiamą emocijų vaikam. Emocijos tokios, kad nu, tikrai norisi padėti tiems vaikams, kad jie greičiau pasveiktų, kad jie auktų sveiki ir būtų laimingi. Lietkabelio komanda visą laiką nori prisideda prie tų visokių akcijų, tiek ir Rimo, tiek ir, kiek žinau, kita grupė mūsų vaikinų ir Panevėžy, ten darželį, nu, laikyti vaikučius. Tai tokios dviejopas, vis tiek gaila tų vaikų, kurie likimo yra nuskristi ir aplankė tos lygos jos tokiose jaunose dienose. O kitas dalykas, tai jiems smagu suteikti teigiamą emociją, jeigu jam ypač domisi krepšiniu ir įteikti tą dovanėlę tikrai nėra sunku ir suteikti šiek tiek dėmesio. Ir jeigu vaikam tai teikia laimę, tai tikrai smagu. Liūdna yra dėl vaikų, kad tokiam amžiui jie jau turi iškęsti tokius vargus ir kabintis iš visų jėgų, kad pasveiktų. Bet žinoma, kaip matom, kad vaikai su šypsena laimingi, pamatė viską, ką jis džiaugiasi. Ir manau, kad viskas tikės gera linkme ir tikiuosi, kad viskas ir mamytės, ir tėveliai bus laimingi, ir vaikai bus laimingi. Ir sveiki, žinoma. Tikrai smagu matyti, kad mamos jų nepaleidžia iš savo kiračio ir linki su vaikam visko ko geriausio, o ko palinkė, tai be abejo, tik tai kuo daugiau sveikatos ir o visą kitą ateis savaime. Tikrai sunkus išbandymai vaikam ir tuo pačiu jų tėvam, bet iš kitos pusės atrodo padarėm kažką gero, suteikėm gerų emocijų ir tai irgi toks pozityvus dalykas iš viso to apsilankymo. Tai tikimės tikrai, kad tos teigiamos nuotaikos, kurios šiandien buvo, padės vaikam greičiau sveikti, galbūt ir teveliam kažkiek kasdienybę praskaidrina. Tai toks klubo ir buvo tikslas, iš esmės, kad suteikti kiek įmanoma daugiau teigiamų emocijų ir palinkėti sveikatos, iš esmės.